Tai va, tai mano projektas buvo spintelė D3 printeriui. Viskas prasidėjo per praeitą karantiną, kai supratau, kad jau čia uždaryti mes būsim gana ilgam, tai nusprendžiau, nu, nusipirkti. Tai iš tikrųjų spėjau į traukinį, nes jau gal paskutinį ar prieš paskutinį printerį Europoje nusipirkau iš to selerio, nes viską tiesiog šlavė. Nu, bet gana greit supratau, kad reikia jam kažkaip vietą surasti, kur jį laikyti, nes, nu, jį padėjau tokioje vietoje kambarį, kur tiesiog, kai neturi daiktus kur dėti, tai numetė į tą vietą. Tai na, labai garbinga ir labai reikalinga kambarį vieta, tai sugalvau, kad reikia daryti spintelę. Tai pirmiausia galvau gal pjauti lazerį arba pirkti kažkokį serverinį daiktą. Bet kadangi karantinas, tai buvo daug laiko, kada pasižiūrėti, tai yra daug tokį sprendimą, kaip žmonės daro iš IKEA stalų printeriui tiesiog tokią būdelę. Atsispausdina papildomas detalės ir įsistiklina su organiniu stiklu ir gauna visai neblogai atrodantį daiktą. Tai pagalvojau, kad nu, tikrai paprasčiau jau nebus, tai darysiu raštai. Tai pirmiausia, reikėjo 3D modelio, nes detalės spausdinamos, tai kad turėt ką spausdint, pasižiūrėjau on-shape'ą. On-shape'as visus dokumentus, jeigu nori nemokamai, tai visi dokumentai yra public. Tai paieškojus radau vat, vieną dizainą, kur jau kažkoks žmogus susibraižė. Tai aš šiek tiek jį pasikeičiau, čia jo dizaino nuotrauką, aš pasidariau šiek tiek aukštesnius tos kampukus, kad daugiau vietos būtų, nu ir ką, ir pradėjau daryti. Tai pirmiausia, tai, nu, realiai didžiausia dalis sudaro tai spausdinimas, tai reikia atsispausdinti va tos paaukštinimus kojų, nes be jų neužtenka aukščio. Ten trūksta gal sprindžio aukščio, kad printeris lystų į tą postalu. Bet kartu išnaudojama ir tai, kad galima kampukus padaryti, kur įsileis organinis stiklas ir taip pat atsiranda vietos, kur įdėti lankstus padaryti, kad būtų durelės lankstumos, atidarinėjimus. Tai va, tai atsispausdinus, matosi, va, kaip tie kampai užsideda ant tų kojų dar net neišpakuoto stalo. Ir tada viskas susirenka ir gaunasi tiesiog toks kaip spintelė. Pradžioj neturėjau organinio stiklo, tai įstiklinau su to pačiu kartonu, kur atėjo printeris. Ta pačią dėžę panaudojau. Tai va, tai netrukus susiradau, kas man išpjaus šonus. Buvo įdomu tai, kad man pigiau gavosi pjauti ir siūsti su kurjeriu stiklą Panevėžy, negu kažkur čia Kaune ieškoti, dėl to, kad ten tiesiog kažkoks dedulė garaže savo pjausto ant kreizo tiesiog ir pradavinėja. Tai tik tai jam nepasisekė prašovę ant centimetro dimensiją iš pirmo karto, tai dar gavau free stiklą, kurį su lazeriu dabar galima pjausti. Tai va, tai kadangi ten gaunasi, kad du stalai yra, tai yra du keliai. Arba nutrumpini vieną ir pasidarai tokią tik tai kaip kojeles mažes iš antro stalo, arba palieki pilnas, bet tada ten lieka vietos. Tai aš sugalvau, kad reikia pasidaryti dar stalčius į po apačią. Tai tą patinį stalčių pasiskaičiau taip, kad man tilptų 6 rytės plastiko maksimaliai. Nu, ne tai, kad aš tiek gal turiu, ar jų man tiek reikia, bet nu, still. Ir 2 dėžutės plastikam, nu, tiesiog kaip šiukšlių dėžutės tokios. O viršutinės tai jau tiesiog visi nozlai ir taip toliau sukristų. Tai viską pasidariau jau čia Makerspace'e. Pasinaudojau progą, kad lazeris jau pagreidintas ima ir 6 mm fanierą. Tai labai, labai patenkintas likau, nes susirenka gerai, nieks ten nesivorpina, kai jau taip, kai storis didesnis ir nu ir standumas tikrai tų stalčių yra pakankamas pagal mano aplikaciją. Ai, čia dar iki to buvo tai, kad matosi ten pas mane šiaip stalčiai dažyti, o faniera tai vis tiek medžio spalvos, tai kai dažiau, tik tai pusę nutepiu, supratau, kad aš tepu su aliejiniais dažais,
ir kad jie man labai ilgai džius, tai aš 2 savaites jas turėjau džiavinti, kol prie jų galėjau iš viso prisiliesti. Nu, bet išdžiuvo, dabar viskas sakei. Tik tada jau, kai juos sudėjau, pas mane realiai vaikšto ant tokio tik tai pagaliuko, nu, kaip begelio. Bet aš neįvertinau to, kad tas stalas, nuo, kai sudėdi visus plastikus, viskas kojas biški vaikšto, nėra ten viskas labai dideliai statmenai. Ir mėgsta iššokti. Tai čia buvo toks hotfixas. Supečinau, uždėjau iš šonų tokius, kaip sakyti, stopus, kad negalėtų stalčius iš šonus važinėti visiškai ir būtų suspaustus ir ant mažytės trinties vaikščiotų. Tai ir standumo davė ir veikia dabar be problemų. Tai va, ir galutinis rezultatas atrodo taip. Tiesiog jis stovi pas mane kambarį. Yra labai gerai tuo, kad tie stalai yra tokio dydžio, kad nu, jie neišnaudoja nei per daug, nei per mažai vietos, nes vietos yra pakankamai, kad galėtum ir ranką užkišti, ir bedas turi pilnai išvažiuoja ir, nu, ta prasme, neatsitrenki nei vieną, nei kitą pusę. Tai stalo dydis yra toks idealus printerio laikymui. Tai va, ir čia sudėjau sąmatą. Įdomu tai, kad abudu stalai kainavo 8 eurus susiuntimųjų. Ta prasme, jie yra visiškai, nu, kaip stalai, man juos net sunku įvardinti, dėl to, kad ten yra grinai kartonas, užlaminuotas 3 mm, ir, o vidai kaip vofra, tokia pati struktūra. Tai yra problematiška, kai reikia kažką įsukti, kad laikytųsi. Nes realiai 3 mm kartoną bandai su medvarščiu kažką prisukti, jeigu tik per daug pasukia, tai viskas prasisuka ir reikia klijus pilti ir taip toliau. Bet viskas gavosi gerai. Ir va toks galutinis rezultatas. Jo. Dėjau lygiai tą patį, nu, kaip jį šipino su tai su paralonu. Tai aš tą patį paraloną ir palikau. Tai man tikrai jaučiasi, kad per vibraciją nuėmą ir per garsą. Kiti mačiau ten kojelės spausdina tiesiog. Nu, aš pats bandžiausiai su tom kojelėm, bet jisai toks biškė, nežinau, pats printeris toks guminis pasidaro, o galiausiai tos kojelės vis tiek suvažinėjo po to. Tai... Ne, aš nuo pačios pirmos dienos tiesiog palikau tą paraloną ir viskas okei. Okei, ir turim dar klausimų. Jo, Martynai, labai svarbus klausimai čiate. Kur tu taip papigiai tos stalus gavai, nes mes tokių pigių nerandam. Aš kaip pirkau, tai dar akcija buvo. Tai dabar tai jiek... po 6 vaikšto, aš vagrinai rytoj važiuosiu. Aš pirkau prieš pusę metų. Rytoj. A, nu, okei, okay, jo. Nu, ne prieš pusę, 3 mėnesius gal, bet jo, tada užtaikiau, tai buvo 8 eurų gavosi man toto. Ja, mes irgi turim vieną tokį printerį, kitą kitokį printerį, lygiai į tokią pačią spintelę sukištą, tik tai, kad apačioje aš pasidariau ant ratukų, ant plokštės dar, kad mažiau nestabilu būtų. Jo, ir šiaip tada, kai toks tikrai reikia atkreipti tai dėmesį, kad nu, jie yra gana prastai sukonstruoti, kad laikytų kažkokias apkrovas ir ten juos įsukt kažką, tai tikrai sudėtinga. Aš kaip dariau, aš prasigrėždavau mažą skilutę, tada pripildavau ten CA klijų, kad CA klijai įsigertų ir pasidarytų ten kaip plasmasę toje vietoje, ir tada jau gali normaliai įsukti kažką, kad pritrauktų tvirtai. Jo, konstrukcija tų staliukų tai yra apgailėtina. Tu kartonas su sąsiniu viršeliu ir kietesnis negu tie stalai. Nu, bet tokiam tai puikiai veikia, ja, kaip spintelė. Dar čia Antanas, matau, klausia, o kur pačių stalčių brėžiniai? Pas mane ančiai galima rasti. Ančiai, okei. Okay. Jo, public dokumentas, tai tikrai nepaslėpsiu.